Vilniuje atsivėrė smegduobė. Būtent taip pirmiausiai buvo pranešta apie sostinėje prieš kalėdas įvykusią ekologinę katastrofą. Galima buvo pamanyti, kad tai, kas iki šiol grėsdavo Pasvalio ar Biržų rajonams, pasiekė ir Vilnių. Tačiau ar iš tiesų taip? Karštas komentaras aiškinosi tikrasis Vilnių ištikusios ekologinės katastrofos priežastis. Kaltus, aš manau, kalti bus nustatyti, bet toks pirmas toks įspūdis ir tų pirma nuomonė, kurią aš susidariau pasikonsultavęs su tais, kurie žino tuos dalykus geriau negu aš, tai aš įvardinčiau taip gal grubokai, bet tai būtų, sakyčiau, nusikalstamas neatsakingumas ir baisinė kompetencija. Po to, kada liberalai perėmė valdžią mieste ir paskelbė labai skambų šūkį apie modernų įmonių valdymą, čia ir yra rezultatas to modernumo. Po to modernumu slypi baisinė kompetencija, jis pasireiškia tuo, kad tiek Vilniaus vandenyse, tiek kitose įmonėse visi techniniai specialistai, tos ryties žinovai buvo išvaryti. Atėjo nauji žmonės visiškai nežinantis specifikos šito įmonių, technologijų dalykų. Ir štai rezultatas. Ir šitas pavyzdys, kada suprojektuota konstrukcija visiškai arti tokio atsakingo vamzdino po dideliu spaudimu dirbančio, ant kurio ką pakabintas visas miestas mūsų sostinė, leidžiama vykdyti statybos darbus, aš net statybininkų ir nekaltinčiau, nes tas, kuris dėjo parašą leisdamas tokią svarbią konstrukciją šalia 2 metrų su trupučiu nuo šito vamzdino leis kalti polius ir statyti sieną giliausiai 8 metrų aukščio ir po tais vamzdžiais, čia yra pagrindinis kaltininkas, čia yra baisinė kompetencija. Pirmiausia, tas, kas derino Vilniaus vandenyse, prieš tai, kas braižė šitos brėžinis, toliau savivaldybė išduodama leidimą, žemės darbų kasimui turėjo, jokių būdų negalima buvo duoti leidimo kasti, kadangi savivaldybė lygiai tas pats, specialistų labai daug nebėra senų, nauji žmonės be kompetencijos dirba. Ir visa grandinė saugiklių yra, bet ji neveikia ir ji nesuveikia. O čia pavyzdys, kiek aš kalbėjau su vandenų specialistais, tai sakė, jeigu taip įmonė bus valdoma toliau, tai čia yra pirmas įvykis. Tokių įvykių ateity gali būti grandinė, nes yra visiškas, nėra specialistų, tiesiog atėjo žmonės visai iš kitos ryties, o čia yra inžineriniai dalykai, yra specifika ir taip neatsakingai valdyti miestą įmonės, tiesiog yra nusikaltimas. Sakykit, prašau, kuo svarbus Vilniui tie du vamzdžiai? Du vamzdžiai, o čia šalia mūsų yra siurblinė, į ją suteka iš viso centrinio Vilniaus, tai yra pradedant Antaviliais ir Salininkais, Baltupių, Senamiestis, Naujamiestis, Antakalnis, Žirmūnai, visos nuotekos. Sueina į tą siurblinę, iš tos siurblinės siurbliais šitais dviem vamzdžiais varomas į valymo įrenginius prie žemųjų panerių, prie Gariūnų. Šitie vamzdžiai diametro yra 900 mm, du, vienas dirba, kitas atsarginis. Plastikinė yra, stikloplasto, yra, taip sakant, ne plienas, ne lankstus. Ir vykdant darbus šalia galėjo pasės gruntas, nes šalia iš ilgai statoma atraminė labai gili žemai siena, sujudintas gruntas. Ir galėjo, taip sakant, tiesiog vamžiai tie nuo svorio, nes vienas metras šito vamžio užpildytas vandeniu, fekalu, sveria toną. Ir jeigu tuštuma pasidarė keletą metrų, nuo svorio apačiai trūko ir pradėjo plauti, tada prasidėjo jau geometrinė progresija. Išplovė, tada siena griuvo, taip toliau. Seimo narys, buvęs Vilniaus meras Juozas Imbrasas prognozuoja, kad tokių avarijų gali būti ir daugiau. Dar dalykas vienas. Abiejose įmonėse, net Vilniaus šilumos tinkluose, tokių dalykų gali žiemą atsitikti. Išvaikytis avarinės tarnybos. Saugumas, aukojimas dėl keletą tūkstančių ir keliolika tūkstančių sutaupyti pinigų. Betgi saugumas miesto. Įsivaizduokim žiemą, jeigu sproktų, truktų metrinis vamzdis šilumos, sakykim, tarnybų nėra.
modernus valdymas, girdi, pasisamdysimės firmas, jos avarija likviduos. Ar tos firmas laukia avarijos, tam prie tokiose įmonėse yra visada laikomos, kad užtikrint saugų tiekimą šilumos ar vandens, kad neįvyktų tokios avarijos, tokios katastrofos. Veikia avarinės tarnybos, kurios būdi pasiruošę su technika, apgalvota viskas, kaip avarijos metu veikti labai staigiai greitai, kad avariją likviduoti. Nėra šito. Tai vadinama modernus valdymas. Nesuprantu aš tokio modernaus valdymo, dėja. Juozas Imbrasas įsitikinęs, kad išvarius iš Vilniaus vandenų specialistus nebeliko suprantančių ir galinčių prižiūrėti statybas, kad nebūtų pakenkta vandens vamzdžiams. Man specialistai šiandien sakė, nemažiau 5 metrai minimum turi būti nuo tokių vamzdynų. Nuo bet kokių vamzdžių vandentikė, kurie eina mieste, konstrukcijos nemažiau 5 metrai. Nuo šitų gal nedaugiau, bet nemažiau 5 metrai. Čia 2 metrai su trupučiuko gal yra, o gal nėra. Įsivaizduojate? Ir kas dėjo parašą ant šitokio brėžinio ir derino, kad galima statybą vykdyti, po to savivaldybėje, kas leido žemės darbus, kas irgi turėjo matyti. Visi nematė. Tai arba jie nenorėjo matyti, arba jie neturi visiškos kompetencijos. Vienas arba kitas, bet ir tas yra labai blogai. Tai, kad šios ekologinės katastrofos priežastis dabartinės Vilniaus valdžios nekompetencija, mano ir buvęs ilgametis Vilniaus vandenų darbuotojas Aidas Sušinskas. Tai įvykio vietoje mes susitikome ir buvusi Vilniaus vandenų darbuotoja. Gal galite pasakyti, tai ką jūs čia veikiate, kaip jūs čia atsidūrėte ir ką jūs manote apie visą šitą katastrofą? Aš kadangi esu žvėrinietis, į žvėrinę gyvenu, einu pasivaikščioti ir vakar Delfi portaluose mačiau apie šitą avariją. Tai atėjau šiandien pasižiūrėti, kaip Vilniaus vandenys likviduoja šitą avariją. Aš matau, kad čia yra situacija kritiška susidariusi, nes manau, kad nuotekos nevalytos bėga į nerį. Ko pasekoje mes turėsime, didelį užterštumą neries, ir lašišų nebus šiandien nerį, kurios ateidavo neršti, ir net iki Baltijos jūros šitą nevalyti vandenys. O visa šito pasiekoje viskas yra dėl to, kad Vilniaus vandenim vadovauja, nekompetentingi specialistai, kurie atėjo iš pašto, iš tevo atėjo, iš lesto, tai manau, kad tokių avarių turėtų būti ir daugiau. Tai o kas tada turėtų, sakykit, dirbti? Kokie žmonės? Žmonės turėtų vandenyse dirbti, kurie yra baigę vandentvarką, o ne kažkokie tai vadybininkai atėjo. Pavyzdžiui, šiuo metu Vilniaus vandenim vadovauja vadybininkai, kurie neturi jokių supratimų apie vandentvarką. Tai vis tiek yra vandentvarka, tai yra žmonės baigę su aukštoju, baigę universitetus, vandentvarkos specialybę baigę, turi, o ne kažkokie tai pardavėjai. Paklaustas, kodėl atsitiko tokia nelaimė, buvęs Vilniaus vandenų darbuotojas atsakė. Manyčiau, kad yra neišlaikyta, kasimo darbų vykdomi buvo kasimo darbai nesilaikant taisyklių, kadangi per arti iškastas katlavanas, per arti spaudiminio vamzdžio nuotekų, dėl to įvyko ta avarija, bet tai čia turėtų pasakyti ekspertai tiksliau. Dabar reikėtų sustabdyti darbus ir ištirti, nustatyti priežastis, dėl ko įvyko ta avarija. Jeigu jie dabar visą šitą dalyką užpils, tai nieks priežasčių negalės nustatyti. Bet sakykit, o jie galėjo dabar čia kasti, laikytis tokių atstumų, neturėdami leidimų? Žemės darbam Vilniaus mieste leidimus išduoda savivaldybė. Tai čia turėtų savivaldybės kompetentingi asmenys atsakyti šitą klausimą. Aš nežinau, aš neturiu informacijos, ar jie čia galėjo dirbti, ar negalėjo. Aš manau, kad jie gavo tos leidimus. Bet kaip tos leidimus išdavė, ar žmonės išdavė įsigilinę į šitą vietą, ar galim čia buvo duoti leidimus, kas tai čia tegu atsako tie, kam priklauso. Jūs irgi papuolėt po tais 30% ar kiek ten? Papuolėt po tais 30% ir darbuotojai, kurie išdirbė 27 metus, čia ir daugiau tokių yra žmonių, kurie grinai baigė vandentvarką, yra nereikalingi, dėl ko nereikalingi niekas nepasakė, ir gavosi taip, kad didžioji dalis specialistų yra išėjų į gatvę. Juozas Imbrasas mano, kad reikia stabdyti šią žalingą tendenciją, kol neįvyko dar daugiau nelaimių. Tas pavyzdys
manau, kad turi užduoti toną, kad valstybė reiktų stabdyti šitą nekompetenciją valdant atsakingas įmonės, valstybės įmonės. Čia ne tik čia. Ir mes galim pavyzdžių įmonių valdyme daug kur padaryti šitokių dalykų. Ir kiek specialistai aiškina, čia pirmas kregždutės va šitas atvejis. Ir dabar kas stebi į šitos įmonės valdymą Vilniaus vandenų? Pirma kregždutė, tu gali ateiti kartotis. Bet tokių pavyzdžių Lietuvoje yra. Ir su šilumos ūkiu, ir su atominė elektrinė, daug nekompetencijos. Ta tendencija reikia iš principo stabdyti. Inžinerija ir inžinerija. Negalima vadybininkam leisti techninės įmonės valdyti.